2012 metais Audi pristatė štai šį A6 C7 modelį. Iš pirmo žvilgsnio jis yra gerokai aptakesnis negu jo pirmtakas, tai A6 C6. Šis modelis buvo atnaujintas 2015 metais ir gavo ne tik kiek naujesnius, efektyvesnius variklius, bet ir tam tikrus žaisliukus. Pavyzdžiui, priekinius ledinius žibintus, kurie naktį iš tikrųjų paversdavo tiesiog dieną. Audi yra konservatyvus automobilių gamintojas ir nereikėtų tikėtis didelių išvaizdos pokyčių su kiekvienu nauju modeliu. Tačiau šis modelis išsilaikė stebėtinai gerai. Sunku pasakyti, kad jam yra 6 metai. Pažvelgus į šį automobilį, galima susidaryti įspūdį, kad automobilio dizainas iš tikrųjų yra atsparus laikui. Vos pristatė šį modelį, Audi jį pavadino elegantišku bei atletišku ir iš tiesų jie nie kiek neklydo. Šie modeliai gali būti ir ramus, atpalaiduojantis, tačiau tuo pačiu metu gali būti ir labai dinamiški. Aptakus šio automobilio kėbulas arba gera aerodinamika lemia du svarbus dalykus. Tai pirmas dalykas – puiki garso izoliacija, kitas dalykas – mažos degalų sąnaudos. Atsisėdus į šį automobilį jaučiamas aukštas kokybės lygis, tvirtas surinkimas, visos medžiagos iš tikrųjų yra prabangios, tokios, kokių ir tikėtumėtės pamatyti Audi modeliuose, todėl dabar reikia patikrinti, kaip šis automobilis važiuoja. Rinkoje Audi A6 konkuruoja su 5 serijos BMW bei E-klasės Mercedes-Benz. Šis automobilis yra praktiškai viduriukas tarp BMW ir tarp Mercedes. Jisai nėra taip sportiškai valdomas kaip BMW, tačiau taip pat ir nėra toks itin komfortiškas kaip Mercedes-Benz E-klasė. Tai yra visiškas vidurys tarp tų dviejų automobilių. Tiems, kam nepatinka tokie labai jau plaukiantys laivai, arba kam nepatinka pernelyg agresyviai važiuojantys automobiliai, tai šis automobilis yra pats tas. Šio automobilio vairo ratas yra lengvas, mieste sukinėti yra vieni juokai, parkuotis taip pat, galima tai padaryti praktiškai vienu pirštu. Pavyzdžiui, Audi A5 turi kiek standesnį vairą. Ir tai galbūt visai smagu važiuojant užmiestyje ar prie didelio greičio. Tačiau tai ne problema, tai daugiau yra problemų ieškojimas lygioje vietoje. Tikrai negalima pykti ant šio modelio vairo. Dalykas, kuris gali nepatikti tiems žmonėms, kurie renkasi tokį automobilį, yra jo pavarų dėžės elgesys. Nors ir tai yra normali klasikinio tipo pavarų dėžė, automatinė pavarų dėžė, tačiau jos būdas yra truputį nervingas. Štai paėdant iš vietos nesuprasi, ar automobilis nori judėti, ar jisai nenori judėti. Ir gaunasi kartais toks staigus šuoliukas į priekį. Pavyzdžiui, Mercedes-Benz E-klasė pajuda žymiai sklandžiau ir kiek elegantiškiau. Kita svarbi detalė apie šį automobilį tai yra matomumas. Nors ir tai yra vidutinės klasės, gana didelis automobilis, kaip šeimai. Tačiau jisai nėra toks užspaustas ir iš vidaus galima viską puikiausiai matyti. Tiek aš, tiek už mane sėdintis keleiviai galėtų laisvai žvalgytis per langus, atsiveria tikrai platus vaizdas. Statramščiai nei priekiniai, nei viduriniai, nei galiniai nėra labai dideli. Tai manevruoti miesto siaurose gatvelėse arba ankštose aikštelėse yra vieni juokai. Tai yra erdvus automobilis ir patogiai jaučiuosi ne tik aš arba mano keleivis, bet ir gale sėdinti žmonės. Iš tiesų, du suaugę arba trys vaikai šiuo automobiliu gali laisvai keliauti iš sostinės į pajūrį. Elegantiškai yra ne tik šio automobilio išorė, bet ir salonas. Vidus suprojektuotas labai patraukliai, tikrai dizaineriai pasistengė ir padarė puikų darbą. Visas prietaisų skydas yra toks elegantiškas, minimalistinis, tiesa paspaudus mygtuką. Čia išvažiuoja, išlenda spalvotas ekranas, jisai ryškumu neprilygsta patiems naujausiams automobiliams, tačiau su juo yra viskas gerai, viskas taip, kaip ir turėtų būti. Audi A6 C7 yra puikus pasirinkimas tiems, kurie ieško vidutinio dydžio prabangaus sedano arba universalo. Negana to, šį automobilį parduoti po 5 metų bus vieni juokai, dėl to, kad jo geidžiamumas yra labai didelis. Problema yra tepalo nutekėjimas, ypatingai 3 litrų turbo dizelinių variklių.
Tepalo nutekėjimas per įvairias vietas. Tai yra per aušintuvą, priekinį galinį dangtelius ir kai kurias kitas vietas. Ypatingai reikia atkreipti tai dėmesį perkant automobilį. Kitas minusas šito automobilio variklio yra, kad pravažiavus daugiau negu 250 tūkstančių sudyla dujų paskirstimo grandinės. Ir keitimas grandinių atsieina labai nepigiai, kadangi reikia išimti variklį ir išardyti galinę dalį. Variklio galindėje dalyje išdėstyta šita grandinė yra. Jeigu sugalvotumėt pirkti tokį automobilį, yra būtina atkreipti dėmesį į purkštukų darbą, EGR veikimą, taip pat į tepalų ir kitus skysčių nutekėjimus. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir būtinai jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų Instagrame.